Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikas Kristupas Manvydas parašė knygą Hipika, kuri 1603 metais buvo išspausdinta Krokuvoje. Tai pirmas žirgininkystės vadovėlis rytų Europoje, pasakojantis apie tuometinį Lietuvos žemės ūkį, vieną iš valstybės karinės galios ramščių. Pati knyga – intelektualus kūrinys, besilygiuojantis į geriausius to meto Europos pavyzdžius. Šis faktas liudija ir tai, kad valstybės gyvenime buvo labai svarbus žirgo vaidmuo, be jo neįsivaizduojamas mūšio laukas ir kasdienybės darbai. Žirgo kultas mūsų tautos istorijoje buvo puoselėjamas jau gilioje senovėje. Archeologinių tyrinėjimų duomenys liudija, kad baltai tarp indoeuropietiškos kilties tautų išsiskiria palaidojimu su žirginais kapinynų gausa. Pirmojo tūkstantmečio po Kristaus laikotarpiu karžygiai laidoti kartu su žirgu arba į karžygio kapą buvo dedama žirgo galva ir kanopos. Žirgai, kaip ir žmonės, taip pat buvo laidojami su įkapėmis. Prie palaidotų žirgų apynasrio randami žalvario pakapučiai su mitologinių gyvūnų atvaizdais. Į karčius būdavo įpinamas gintariukas. Per visą mūsų tautos ir valstybės istoriją taip ir susidraugavom su tuo gyvūnu. Kad jis labai svarbus buvo, tai rodo, kad lietuviai vienintelį gyvūną laidodavo, taip kaip žmonės su įkapėmis, tai žirgus. Ir palei Nemuną ypatingai, o Nemunas tai mūsų tas riba, kuris skiria mus nuo Europos ir gynė mus nuo Europos agresinių užmačių. Užmačių yra didžiuliai kapinynai, kur žirgai sulaidoti. Jų tarpė yra labai keistų palaidojimų, ritualinių palaidojimų. Kada žirgai geri, jojami žirgai yra matyt užmušti ir palaidoti galvomis į vakarus ir dobėjai gilinta į tą pusę į vakarus. Galima spėlioti tik tai, kad šitaip žirgai buvo laidojami po ritualinio apeigų. Kada, reiškia, turbūt prieš karo žygį, prieš kokį nors didelį įvykį, na, vienas iš tų žirgų buvo aukojamas ir tai tokie kapinynai išliko iki mūsų dienų. Va, kaip protėvių tokios užmintos mislės. Žirgas – tolimų karinių išvykų bendražygis. Senovėje žmonių sąmonėje buvo sudvasintas, priartintas prie žmogaus. Pirmasis lietuvių istorikas Simonas Daukantas savo raštuose pažymi, kad tarp gyvulių baltas žirgas buvo dievo gyvulių vadinamas ir jam vienam te privalus, ant kurio visų vyriausios kunigas te galėjo joti. Jei kas kitas būtų drįsęs tą daryti, tam to jau būtų nelaimė nutikusi. Tikėtina, kad šią žinę Simonas Daukantas bus paėmęs iš Vokiečių ordino kronikų. Pirmosios išlikusios kalavijuočių kronikos autorius Henrikas Latvis aprašo, kaip žirgas praneša dievo valią likimo ištarme žmogui. Prie Dauguvos ankstyvaisiais viduramžiais gyvenusi gentis turėjo savo, reiškia, papročius, savo tikėjimus ir pas juos atvyko vienuolis. Tai buvo 12 amžiai. Bet vienuolis Teodorikas. Ir jis pradėjo pasakot genties žmonėms apie Jėzų Kristų, apie išganytoją ir kalbint juos priimt krikščionišką įtikėjimą. Žmonės pasipiktino to misionieriaus kalbomis ir sako, jeigu mes paklausysim tavęs, tai dievai mūsų supyks ir mes nesulauksim derliaus. Javai pražus. Nuo kokių nors stichinių bėdų, nelaimių ar dar ko nors. Sako, geriau mes tave paukosim savo dievams. Bet pirmiausia reikia sužinoti, ar dievai priims tą auką. Tada atvedė baltą žirgą, prieš tą žirgą paguldė jėti ir paėmė už apynasrio vedę jį. Ir žiūrėjo, kokia koja žengs per jėti. Taip atsitiko, kad žirgas pirmiausia pakėlė dešinę koją.
O dešinė koja reiškia gyvybę. Gyvybę ir tada turėtų jau vienuolis išgelbėti savo gyvybę. Bet žinys pagalvojęs, sako, ne, čia reikėtų burtą pakartoti, nes greičiausia tas misionieriaus dievas sėdė ant to žirgo, mes jo nematom, bet jis įvaldo. Nuplaukim žirgo nugarą. Nuplovė, taip kaip mes tai darom per jurgines. Ta nugara ir vėl pakartojo burtą ir vėl žirgas žengė dešinę koją. Vienuolis liko gyvas, vėliau jis nukeliavo į Estų žemę ir tapo ten net vyskupu. Tai štai balto žirgo spalva, baltas žirgas tikrai yra turbūt kaip išskirtinė spalva. Jo galėjo jo tik tai žiniai ir vadai. Lietuviai per tūkstantmečius išsaugojo vienintelę arklių veislę genetiškai tiesiogiai kilusią iš laukinio Europos arklio tarpano. Tai garsieji žemaitukai pasižymintis ištverme, nereiklumu, paklusnumu žmogui. Ypač jie pasižymėjo karo mūšiuose. Žirgas mums ir ypatingai ta žemaitukų veislė labai pravertė istoriniuose mūšiuose. Pagalvokime, juk, sakykime, kryžuočio ordinas, turėdamas riterius, kurie buvo profesionalai kariai, kurie būdavo šarvuoti nuo galvos iki kulnų ir dar jų žirgai šarvuoti, reiškia, buvo tiesiog neįveikiama kaip viduramžių tankas, galybė. Ir jeigu riteris įsibėgėja, tas jo žirgas, ir trenkia, sakykim, su jėtimi į pilies vartus, tai vartai šupuliais išlaksto. Tai milžiniška jėga. Čia jau galėčiau priminti fiziką. Impulsas labai, labai yra didelis, nes masė didelė žirgo ir šarvoto riterio. Išvengti tokio smūgio tai galima tik tai vikrumu. Ir būtent tie maži žirgeliai žemaitukai, jie labai klusnus valdymui pasiduoda ir labai susigyvena su raiteliu. Man atrodo, kad tas vikrumas buvo labai svarbus. Ir tose didelėse mūšėse, ar tai būtų prie Mėlynųjų vandenų, ar Žalgirio mūšyje, ar paskui vėliau Oršos mūšyje, mūsų kavalerija sugebėdavo išvengti tokio tiesioginio smūgio riterio vikrumu ir paskui suduoti jam smūgį į mažiausią šarvų ginamą vietą, o be to mūsų kalviai sugebėdavo nukalti tokius kalavijus, kurie kirsdavo riterio šarvus. Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje 17 amžiuje, kuris išsiskiria iš kitų laikotarpių koviniais veiksmais, didikas Kristupas Manvidas Žipronių dvare, gydydamas mūšiuose gautas žaizdas, parašė knygą Hipika, pirmąjį žirgininkystės vadovėlį ne tik Lietuvoje, bet ir visoje rytų Europoje. Veikalas turi 4 dalis, arba tuometinė terminologija susideda iš 4 knygų. Pirmoje išdėstyta arklio kūno sandara, jo funkcionavimas, fiziologija, aprašytos pasaulyje išvesto žirgų veislės, jų savybės, arklių auginimas ir veisimas. Tarp žirgų veislių paminėti ir garsieji lietuvių žemaitukai. Žirgininkystės vadovėlis. Vadovėlis graikų kalba. Žirgas yra hipos, tai štai tas vadovėlis buvo pavadintas Hipika. Ir manoma, kad bent jau rytų Europos šalyse tai buvo pats geriausias veterinarijos vadovėlis. Jame visos aprašytos tuo metu žinomos arklių veislės, jų kilmė, aprašyta, kaip arklius reikia dresiruoti, kokie metodai, kaip puikiai jot, geru raiteliu tapti. Kokie yra arklių valdymo įtaisai, tai žabokliai, visokie pinasriai, brizgilai ir kiti. Ir viskas tai ne tik yra aprašyta, bet ir iliustruota piešiniais, kuriuos
beje, išraižė labai talentinga ranka. Kas yra žinoma apie knygos autorių Kristupą Manvidą? Jo būta išties neįlinės asmenybės. Gimė 1562 metais. Sulaukė 17, jau buvo apkeliavęs Italiją. Vilniaus universitetas jam buvo nepriimtinas kaip katalikiškas, valdomas jėzuitų. Manvidai buvo Kalvino sekėjai, reformatai, aktyviai priešinėsi vis didėjančiai jėzuitų įtakai valstybiniuose reikaluose. Dar Mikalojus Manvidas, Kristupo tėvas, pagarsėjo kalbomis Seime prieš dvasiškių dalyvavimą politikoje. Kristupo buvo puikus išsilavinimas, valstybės reikalų supratimas atvėrė jam kelią į diplomatinę tarnybą. Kristupas Manvidas yra kilęs iš garsios lietuviškų bajorų, Lietuvos bajorų giminės. Jo tėvas buvo jau žinomas savo visuomeninę veiklą, vadindavo jį Vilniaus reformatų vadu, nes pagarsėjo tokiais aštriais pasisakymais dėl konfesijų laisvės, kad galėtų Lietuvos bajorai laisvai išpažinti tikėjimą ir priklausyti vienai ar kitai konfesijai, kad visos teisės būtų lygios. Tai iš tai tėvo tokį tvirtą būdą ir tokį visuomeniškumą paveldėjo ir Kristupas Manvidas, kuris tapęs karvedžiu, na, taip pat labai rūpinosi ir visos valstybės reikalais, kad švietimas mūsų šalyje nebūtų kant antrailis. Tas vadovėlis labai pravertė, nes pirmas jo leidimas 1603 metais. Išleistas vadovėlis buvo Krokuvoj, lenkų kalba. Na, bajorai tuo metu kalbėjo lenkiškai jau. Kodėl Krokuvoj išleista? Manyčiau, kad turbūt būtent dėl jų tokios konfesinės veiklos Vilniuje su jėzuitais jie aršiai diskutuodavo dėl, kas turėtų valdyti aukštąjį mokslą. Ir todėl turbūt Vilniuje tų galimybių, kadangi universitetas priklausė jėzuitų ordino jurisdikcijai, jis negalėjo turbūt dėl tokių ideologinių nesutarimų išleisti ir išleido Krokuvoj tą vadovėlį. Antroje Hipikos knygos dalyje aprašoma žirgų dresavimas, mankštinimas, meistriško jojimo paslaptis. Pati didžiausia yra knygos trečioji dalis. Čia surinktos žinios apie įvairiuose kraštuose naudojamus pakinktus, apynasrius, žaslus, žaboklius, brizgelus. Visa tai iliustruota 42 piešiniais išraižytais vario lakštuose prityrusią kunigaikščių Radvilų dailininko ir kartografo Tomo Makausko ranka. Iliustruota piešiniais, kuriuos beje išraižė labai talentinga ranka. Tai Tomo Makausko pasidarbuota, jis taip pat yra kurį laiką gyvenęs net Kristupo Manvido dvare. Ir beje, jis yra žinomas kaip Radvilų graveris ir 1613 metais išraižė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėlapį. Pirmą žemėlapį, kuris apima visą teritoriją. Ir teritorija tuo metu buvo didžiulė. Didžiulė Dniepras buvo ta skiriamoji riba tarp slavų teritorijos ir baltų genčių ir pasienio miestai, tai Smolenskas, Kyjevas. Na ir įdomu, kad tuome žemėlapyje miestai pažymėti gana tiksliai. Yra klaidų padaryta vaizduojant upes, bet jeigu miestai pažymėti tiksliai, tai rodo, kad jau šalyje buvo pakankamai aukštas mokslo lygis. Ketvirtoji leidinio dalis yra skirta arklių gydymui. Čia aprašytos jų ligos, gydymui naudojami vaistai ir jų vartojimas, taip pat sužeidimų gydymo būdai. Iš teksto matyti, kad Kristupas Manvidas puikus žirgininkystės žinovas. Jo lankytasi Europos žirginuose studijuota geriausių specialistų patirtis. Autorius ir praktikas. Jis vis pateikia pavyzdžių iš Radvilų žirgyno bei savojo laikomo Ašmenoje. Stebina išsamumas ir labai gilus dalyko išmanimas. Kristupas Manvidas, dar visai jaunuolis būdamas, jis keliavo po Europą,
lankėsi ne viename iš universitetų, o ypatingai Italijoje jo užsibūta. Ir štai Italija garsėjo jojimo mokyklomis. Ne viena buvo tokia jojimo mokykla, kur bajoraičiai išmokdavo puikiai valdyti arklius, juos prižiūrėti ir viską kitką. Ir net buvo leidinukų, kurie padėdavo įsisavinti šitą jojimo meną. Italų kalba. Tai manoma, kad nebejotinai tas mokyklas lankėsi, domėjosi jų veikla Kristupas Manvidas. Ir pasisėmė iš ten daug žinių, kurias paskui sudėjo į savo leidinį, matydamas, kad toks leidinys labai reikalingas ir Lietuvos bajorams. Veikalas, nors ir labai dalykiškas bei specifinis, parašytas gyvai įdomiai, o tekstą paįvairina įterpti Vergilijaus eilių posmeliai. Hipika susilaukė nematyto pasisekimo visuomenėje. Išties ši knyga buvo labai reikalinga, juk neramiojo 17 amžiaus pradžia vertė bajorus daugiau laiko praleisti balne, o ne tarkime universitetų aulose ar pokylių salėse. Pats autorius, Kristupas Manvidas, garsios giminės palikuonis taip pat aktyviai dalyvavo valstybės reikaluose ir net karo veiksmuose. Kovos lauke Manvidų giminės vyrai taip pat visada būdavo pirmose gretose. Kristupas Manvidas buvo vienas iš garsiojo karvedžio Jono Karolio Chodkevičiaus bendražygių. Jo viso gyvenimo turbūt gairės ir yra vis tik tikrai susijusios su labai svarbiais Lietuvos valstybei įvykiais. Ir jis atsidurdavo kaip Etmono Radvilos Perkūno bendražygis, paskui ir vėlesnės, reiškia, tokiais laikais vis atsidurdavo tose karštuose taškuose, kur sprendėsi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tos esminės kovos, kurios padėdavo apginti nepriklausomybę. Pats Kristupas Manvidas pasižymėjo nepaprastą drąsą. Tai buvo tikrai, būdamas net aukšto lygio karininkas, na, dabar mes galėtume prilyginti jo laipsnį maršalui, taip, jis vis tik kovodavo pirmuose gretuose. Ir sakoma, kad Smolensko apgulties metu, 1611 metais, jis pirmasis užkopė ant tvirtovės sienų. Romėnai kažkada turėdavo tokį paprotį, kad tam kariui, kuris pirmasis užkopė ant sienos tvirtovės, tai dovanodavo aukso vainiką. O ką gavo mūsų herojus? Žaizdas tik tai. Ir praktiškai tos žaizdos paskui jam labai patrumpino gyvenimą, nes Kristupas Manvidas mirė keliaudamas gydytis į Čekiją, ten, kur tie šaltiniai gydomieji teka, kur galėjo tokia geresnės medicinos pagalba gauti, Vroclavo mieste, ten sustojęs jis jau nebepajėgė toliau keliauti ir ten baigėsi jo gyvenimo kelias. Hipikos veikalo formatas toks, kad knygą galima pavadinti foliantų, nuolatiniško folijo, standartinio popieriaus lapo sulenkto pusiau. Jos pradžioje, kaip buvo įprasta tais tolimais laikais, baroko galantiškajam stiliui yra išspausdintas prakilnus žodis maloningajam skaitytojui ir dedikacija valdovui Zigmantui Vazai. Deja, Lietuvoje mes pirmųjų leidimų su autentiškom Tomo Makausko iliustracijom neturime. Čia jau reikia skolintis iš kaimynų. Britų biblioteka turi šį leidinį, turi Krokuvą. Krokuvą deja Lietuvoje mes neturime hipikos, turime tik tai vėlesnes laidas. Ir tai vis tiek yra labai toks svarbus paminklas mums kaip mokslo istorijos leidinys. Na, jis atspindi ir to meto žinių lygį. Kasgi buvo žinoma apie arklių ligas, gydymo metodus. Žinoma, į kai ką dabar galima žiūrėti su šypsena tik tai, bet autoriaus kompetencija tai
akivaizdi yra, jis tikrai labai plačiai domėjosi tuo. Knyga buvo leidžiama vis iš naujo ir neįtikėtinai ilgai, iki 19 amžiaus vidurio. Iš viso buvo 8 jos leidimai. Gaila, kad vėlesniuose nesugebėta pakartoti puikiųjų Tomo Makausko graviūrų. Jos buvo pakeistos prastokomis medžio raižinių kopijomis. Neturime knygos pirmojo leidimo su Makausko iliustracijomis, bet jau galime didžiuotis vertimu į lietuvių kalbą. Hipikos leidinys mums labai rūpėjo, kad jis būtų žinomas. Šiaip tik tai iš užuominų mes galėjom patį tą faktą žinot, kad kažkada tai buvo toks rimtas darbas padarytas. Ir prieš keletą metų pavyko išversti iš tos senosios lenkų kalbos lietuvių kalbą ir Šauliuose leidinys buvo išleistas, iliustravusi taip pat iš įvairių metų leidinių piešiniais Makausko ir paskui jo pakartojimu. Ir tuo pasirūpino Žemaitukų arkliukų augintojų asociacija ir jos prezidentas Mindaugas Akmokas. Tai tikrai labai gera iniciatyva, kada tik žmonės ne tik reiškia, rūpinasi, kad mūsų gyvasis etninis paveldas išliktų ir toliau garsintų mūsų kraštą, bet kartu ir kad ta kultūrinė aura susijusi su pačiais tais arkliukais ir kartu su mūsų visa istorija vis jį būtų ryškesnė ir labiau akcentuota. Taigi tą leidinį mes turime. Gaila, kad jis didžiųjų knygynų, sostinės knygynų ir nepasiekė. Šiandien hipiką turėtume vertinti kaip istorinį kultūros paminklą. Veikalas atspindi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemės ūkio, vieno iš valstybės karinės galios ramščių lygį. Ši knyga – intelektualus kūrinys, besilygiuojantis į geriausius to meto Europos pavyzdžius. Bėgant šimtmečiams radosi ir kitų autorių, kuriems rūpėjo žirgininkystė kaip viena svarbesnių valstybės gyvenimo šakų Lietuvoje. Baltramaičio 1905 metais parašyta rankraštį apie arkliukų žemaitukus, kuris taip pavadintas labai gražiai apie nusidavimus žemaičių ašvieniu. Taigi štai šitas tekstas buvo žinomas tik tai kalbos tyrinėtojams, rankraštis kažkada tai iš Peterburgo, kur autorius dirbo bibliotekoje ir ten buvo legendinė asmenybė, geriausias bibliografas, o širdyje žemaitis. Tai norėdamas pagarsint, kad Žemaitija išlaikė žemaituką, dabar genetikai sako, kurie tyrinėja arklių veislės, kad tai yra vienintelė veislė Europoje genetiškai kilusi iš laukinio žirgo tarpanų. Tai štai ir parašė Silvestras Baltramaitis laisvalaikiu tokią studiją, kas gi yra tie arkliukai, kokia jų istorija, labai jausmo įdėdamas, labai vieną kitą dainą iš jaunystės prisimindamas apie žirgelį ir skirelio pradžioje paminėdamas jo žodžius. Tai štai tas rankraštis atsiųstas mokslo draugijai, lietuvių mokslo draugijai, ilgą laiką taip pat archyve gulėjo ir štai prieš kelis metus taip pat asociacijos dėka jis yra publikuotas ir džiugina mus.